Tenišas, tryliktas Andrius Lobys, devynioliktas Mantvydas Žukauskas, devintas Šarūnas Valta. Neptūnas Akrasirdas, dvyliktas numeris Dovydas Romančenko, ketvirtas numeris Gerbus Kumpys, penkioliktas Vytautas Šarakauskas, tryliktas Erikas Kubilius. Thank you.
Dimas, Šarūnas Beniušis, prasižengė pirmąją kartą. Yeah!
Stanno spiegando.
いきます。
Flight is not this precision in Shatana. Thank you.
Czechowska z precyzją Andrzejczaka.
いきます。Yeah.
Carlos Cudela.
Thank you.
行きます。
Yeah!
Когда же эта команда уже